Sausio 17 dieną Birštono kultūros centre vyko tradicinė laikraščio gyvenimas šventė. Kaip kiekvienais metais į šventę rinkosi daugybė gerai nusiteikusių svečių. Laikraščio gyvenimas vyriausioji redaktorė Ramutė Šimukauskaitė papasakojo, kaip laikraščiui sekėsi praėjusiais metais ir kas planuojama ateityje. Kokie metai 2013 buvo laikraščio gyvenimas? Laikraščio gyvenimas praėjusieji metai buvo visai neblogi. Turėjome savo skaitytojų didelį būrį, sėkmingai sudalyvavome keliuose konkursuose, laimėjome projektus ir mūsų laikraščio puslapiuose buvo tokios rubrikos kaip kryžkelės, gimtinė vakar, šiandien, rytoj, kur mes turėjom didesnę galimybę prisiminti kultūrinės temas, krašto istoriją, papasakoti apie gražių darbų nuveikusius mūsų krašto žmonės. Na, o ar keisis laikraščio tiražas? Ne, mes labai džiaugiamės, kad esam stabilus jau keli metai ir kad šiemet nesumažėjom, kad 2014 pasitikome išlaikę savo skaitytojų būrį. Vadinasi, skaitytojai pasitikimumis. Na, o gal keisis laikraščio forma, gal išleisite spalvotą leidinį arba dar kažkaip taip? Ne, forma tradicinė laikraščio, kadangi mes esam priklausomi nuo spaustuvės, spalvotų puslapių padaugėjo, jau prieš naujus metus padaugėjo ir stengsimės būti stabilus, išlaikyti savo stilių, formą, kad žmonės bet kur ir bet kada mus atpažintų, nesiblaškyti. Na, o ar laikraštis gyvenimas turi daug konkurentų? Gyvename, turime rajone dar du laikraščius ir, kaip aš visada sakau, konkurentai nėra blogai, jeigu tu konkuruoji turinio prasme. Jeigu ta konkurencija yra iš tikrųjų graži ir tu konkuruoji turinio dėl temų, dėl kokybės rašinių, tai konkurencija visada verčia pasitempti. Kuo šis laikraštis yra geresnis ir skiriasi nuo kitų rajonų laikraščių? Man sunku vertinti ir sakyti, kad laikraštis yra geresnis. Mes tiesiog gal esame išlaikę savo stilių, esame jau peržengę 65 metų ribą. Laikraštis, kuris yra išsiauginęs kelias kartas savo skaitytojų, mes, gal mūsų laikraštį yra mažiau įvairių sensacijų, mes akcentuojamės į tai, kad parodyti, kaip gyvena ir kuo gyvena mūsų rajono žmonės, kad parodyti tai, kas yra gero. Tiesiog auginti žmogų. Žinome, kad šis laikraštis turi ir internetinį puslapį. Ar internete yra visi straipsniai, kurie yra ir spausdintame leidinyje? Ne, nėra visi. Visi atsiranda daug vėliau straipsniai ir juos mes dedame dėl to, kad galėtų perskaityti žmonės gyvendami užsienyje, o internetinį puslapį mes stengiamės daryti daugiau skirtą jaunimui, mokyklinėm temom, sportui, nes mūsų skaitytojai, kai kurie pripratė prie tradicinio leidinio ir spausdinto žodžio, kurį mes labai mylim ir gerbim. Na, o ko galėtumėt palinkėti gyvenimo darbuotojams ir jo skaitytojams? Nieko gyvenimo darbuotojams, pirmiausia, sveikatos, kad būtume tokie patys kūrybiški, pilni idėjų ir kad visi kaip kumštis stengtumėmės daryti geresnį laikraštį ir įgyti dar didesnį skaitytojų pasitikėjimą. Šioje laikraščio gyvenimas šventėje buvo įsteigta daug nominacijų. Taip, 2013 žmonėmis išrinkti Birštono viešosios bibliotekos direktorė Alina Jaskūnienė, Vėverių gimnazijos tikybos mokytoja ir bendruomenės pirmininkė Daiva Venslavičinė ir Balbieriškio parapijos klebonas Remigijus Veprauskas. Metų projektu išrinktas labdaros ir paramos fondo koncertas skirtas Balbieriškio bažnyčios atstatymui ir už 10 metų veiklą dailininkų plenerui gyvenimas dievui. Už pilietiškumą nominuotas Birštono kultūros ir laisvalaikio centro direktorius Zigmas Vileikis, už kūrybiškumą Birštono meno mokyklos dizaino studijos vadovė Vilma Krasauskienė. Metų sportininkais išrinkti Gedvydas Norkevičius ir Eugenijus Pyragas.
Metų mokiniais nominuoti Birštono gimnazijos mokiniai Giedrė Kederytė ir Dovydas Vaitkevičius ir Prienų Žiburio gimnazijos abiturientai Vytautas Trakimas ir Lukas Maciulevičius. Nominaciją ir pilkoj kasdienybėj kurti gerumą gavo Aurelija Urbonienė ir Mykolas Balaišis, besirūpinantis kurčiųjų bendruomenė. Už Birštono vardo garsinimą nominuotas Birštono kultūros centro direktorius Zigmas Fileikis. Geriausiais ūkininkais išrinktos Larita Šaltienė ir Vakarė Mickevičiūtė. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų padėkas gavo Prienų rajono savivaldybės meras Vytas Bujanauskas, Vaidas Paulauskas ir verslininkas Gediminas Olsevičius.